žalgirį rytą įveikti 27 taškų skirtumų finalo serijoje? Ne, pas mus nebuvo tokių planų, kad būtent 27 ar 30 taškais, bet mes buvo plane, kad sužaisti ko geriau gynyboj ir tas mums pavyko šiandien. Tai aikštės gynyba Vilniaus Lietuvos ryto, kurie taikė šiandien gana daug, turbūt visiškai nepasiaisė, nes pataikė iš toli labai nebūt. Taip, aikštė ir yra, kur yra rizika, jeigu pataiko komanda tritaškių, jinai nepasiteisina, o jeigu prameta vieną, du tritaškių ir tada... Sveikia, Sauliau. Ačiū. Tada pasiteisina. Sakai, ką Lietuvos rytas turėtų padaryti, kad Vilniuje bent jau pakovotų su jumis, nes kol kas, na, į vienus vartus, jeigu futbolo terminologija. Nu, žinot, kaip čia... Jie kovot, nu, tai žais krepšinį ir gal jiems jau nuovargis jaučiasi, tai dėl, kad pas jos iš vis tiek rotacija netokia didelė kaip pas mus. Ir pas mus visą sezoną treneris rėmėsi ir jaunais žaidėjais, mes kažkaip tai balansavo tą žaidybinį laiką. O pas Lietuvos rytą vis tiek 6-7 žmonės pagrindiniai visą sezoną tempė, po 25-30 minučių žaidė, bet aš galvoju, mes neturim atsipalaiduoti ir dar sužaisti Vilniui agresyviau ir nusiteikti. Todėl, kad aišku, po tokios pergalės daug mūsų žaidėjų gali pagalvoti, kad viskas jau baigta, bet iš tikrųjų aš negalvoju, kad treneris jiems net leis pagalvoti apie tai, kad jau baigta. Ar tai, kad šiandien pasiekėt LKL finalo antirekordą nuo to laiko, kai žaidžiat su Lietuvos rytu, daro šią pergalę dar malonėsiu? Turiu galvo 45 taškai. Ai, nu aš ten rekordų nesiekiu, bet rekordų, bet aišku malonu, bet kokia pergalė man malonė, ar čia būtų 2 taškų arba 20 taškų man, pergalė yra pergalė. Šiuo serija Vilniui baigsis ar ne? Ne prognozuosiu, bet norėtųsi laimėti, kad mums daugiau būtų laiko pailsėti. Stengsimės, bet bus labai sunku. Prisimėtų prie savo sirgalio švies pergalę? Ne, nu tai aišku, maloniau gal būtų sirgaliams, bet iš kitos pusės mums nebūtų laiko pasiruošti VTB varžyboms. Čia yra ir minusai, ir pliusai. Bet geriau, aišku, baigti 4-0. Nu, 4-0, čia dar reikia laimėti, dar visko būna, žinot. Ačiū. Viso gero.